Mama prieš mirtį susitaikė su to, kad aš esu kunigas. O jinai nenorėjo, kad būtų? Ne, jinai pasakė, kad reikia vaikų, ne kunigų. Aš tik noriu visiems pasakyti, kurie čia galvoja dar vis, kad aš blaškausi, aš nebesiblaškau. Aš atsimenu, įstojau seminariją, aš dar šlikščiausi lelijų kvapą. Mane aplanko įkvėpimas kiekvieną kartą, kai į tualetą nuėjau, nežinau, į tualetą. Aš nebebijau mirties, aš nebebijau kapinių. Ir žinot, kada tai įvyko? Taip įdomu. Tai įvyko su mamos laidotuvėm. Dainavimas yra toks kaip ant srauto, oro, tu tarsi burbuliukus tas natas darai. Aš galvoju, brački, faina, tu čia paaiškinai. Ir ką man su tuo daryti? Čia bažnyčios viena yra iš šių dienų problemų. Kad nėra tikro nuoširdaus santykio, yra popierinis santykis. Pati esi racionali, ar tu labiau tokia spontaniška ir tokia intuityvi? Nu, mes dabar su tavim kaip moteriškai sėdim. Pavyzdžiui, žakstytis negalima. Aš noriu, ką man dabar daryti. Ir va tokių moterų bijo žmonės kažkodėl. O čia yra normalu, čia yra tai, kai mes uždarom duris nuo visų kitų žmonių, kaip mes sėdim namie. Tai mes va taip va sėdim. Dar žiūrėk ir taip sėdim ir taip. Aš tai taip pat taip sėdim. Va, atsiprašau labai bendrai taip. Aš tai taip atsisėčiau. Va, sava, va, taip. Nu tai va, ir pagalbį prisidėjo. Nepatogu, biškis. Jėzus, kaip gerai. Va, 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 dabar jau labai gerai. O. Tu eini viešą pirtį. Ne viešą. Nu, tai o kas čia per pirtis, jeigu? Nu, tai, o tai pirtis, kur tai baseinas, tai natūralu, kad ir pirtis vieša. Tai jo, būtų Vokietijoje, tai būtų nuoga vieša pirtis, tai dar būtų keiščiau. Mėgsti pirtis? Aš mėgstu plaukiot. Ir iš tikrųjų, vat, jeigu tu klausi, kaip tą galvą nusimti, man geriausiai padeda vanduo. Vanduo? Jo, arba dušas. Tu bijoji vaikystėje vandens. Taip, taip. O dabar? O dabar, pavyzdžiui, moksleivių rūmuose yra baseinas, kur yra 4 metrai ir tu plauki kaip virš kokio koralų rifo, aišku, ten plytelės apačioje, bet gali įsivaizduoti. A, tai tu vis dėlto vaizduotė tavo veikia tuo metu. Mano vaizduotė veikia visą laiką, kai aš susiduriu su naujais dalykais, bet jeigu aš pažįstu baseiną, tai aš galiu pažinti ir ežerą po to. Tai aš dabar jau plaukiu normaliai, aš tik tai dūstu visą laiką, bet nu kažkaip tai linkus lenktyniauti. Ar kaip? Ne, tiesiog... Aš tiesiog negaliu nusiraminti, aš kaip pavyzdžiui matau, kad aplinkui vyrai ten moteris plaukiu, aš tada lenktyniauti pradedu. Pati viena su visais. Iš kur aš tai žinau, aš negalėjau lankyti baseino dėl to, kad aš visi plaukia kaip žmonės, aš su visais lenktyniauju. Aš tai tos 25 metrus nuplaukiu ant tokio greičio, su lastais dar, žinai, vos negalvo į sieną, bet atsistoriu ir toliau vėl, žinai, ir nu, atsikvepuoji, bet nieks nesupranta, tai kaip negalima nusiraminti. Nu, neišeina, nu, tai ką daryti. Nu, faina tai gal, toks excited, žinai, visą laiką. Tu kas galėjai būti savo gyvenime? Galėjai būti kažkas kitas, negu dabar aš esu esi. Kažkas kitas. Tu visą laiką, kiekvieną dieną kažkas kitas. Aš tik noriu visiems pasakyti, kurie čia galvoja dar vis, kad aš blaškausi, aš nebesiblaškau. Aš turiu 2 linijas, kurios yra vienos žmonėms, kitos yra sau. Aha. Ir tai yra tai, ką aš darau sau, tai yra mano hobiai, veiklos, kūrybinės ir panašiai. Tai aš to neišvengsiu gyvenime, nes man reikia pailsėti. Tu jų turi? Tai nėra, kad jų yra daug, aš greininuosi, nes dabar aš jungiu muziką su pokalbiais, kurie visą laiką vykdavo per koncertus, tik tie, kad man visą laiką nepatikdavo tas principas, kad žmogus nuo sceno šneka. O grįžtamasis ryšys jis arba būna, arba ne. Ir va dabar, kai išėjau truputėlį verslo pasaulį su savo seminarais, tai labai labai geras patarimas iš ryčio Juozapavičiaus buvo. Kaip susirinksi grįžtamą į ryšį? Ir aš supratau, kad scenoj, kai tu to dalyko nedarai, tu gali tokio iliuzijoje pragyventi. Žmonės apsisuks išeis pas kitą neaišku dėl ko, ir tu liksi pats vienas su savim ir nesuprasi, ką su to daryti, kodėl tavęs nebereikia. Tada suprasi, kad galbūt tu visą tavo savo karjerą susidėlioji, kad nuo kitų esi priklausomas taip stipriai, kad pats nebegali ant kojų pastovėti. Mhm. Tai va, tai grįžtamasis ryšys yra vienas svarbiausių kaip dalykų. Kaip tu jį gauni?
Žinot, pas Mamontovą per koncertus būdavo, kad galima parašyti Andriui raštelį ir nusiųsti. Tai būtų jų kolekcija. Jo, aš užduodavau žmonėm tris klausimus ir prašydavau, kad jie man rašytų rašteliais atsakymus tos klausimus. Tai čia vienas būdas. Kitas būdas... Tu tuos raštelius dar? Ne, nu čia kiekvienam koncerte vis kažkaip ten, žinai. Bet žinai, iš koncerto žmonės tikisi, kad nieks prie jų nelys, bus ramybė ir panašiai. Bet iš tikrųjų didžiausi pokalbiai fainiausiai būna po to, kai tu šalia paskui pasidedi kompaktą arba knygą ir žmogus ateina parašo paprašyti. Tai mes ten kalbam, šnekam ir aš galvoju, kodėl nepapildyt koncerto tą formą. Aha. Ir pradėjau daugiau tiesiog komunikuot, kalbėt. Ir tikrai esi buvus koncerte, kur atlikėjas nusišneka tarp dainų, ane? Na ir dabar čia, a, ir žinai, dėl kažkaip nepataikiau, ne? Ai, bet čia tikrai galbūt gali būti. Aš irgi buvau ta atlikėja, kuri labai nusišnekėdavo ir galvojau, kas yra, taip sumai, aš neprotinga. Nu ne, nu kaip ir viskas tvarkoj, mąstantis personažas, bet supranti, kad tu nusikeli kažkur, kur žmonės ir ateina pabūti, kitą visiškai erdvę, į tą aukso pievą. Ir jeigu tu neleidi savo, neduodi laiko, kad atgal sugrįžtum į tą jau mūsų žemišką gyvenimą, tai tau tada toks blynas pakšinai ir blablabla, belė ką pasakai. Aha. Tai va, tai tą suvaldyti reikėjo metų, bet jau yra 17 metų scenai, tai tiesą sakant... Jau 17 metų. Aha. Oji. Nu, turint omeny, kad mums po 18, tai visai nemažai. Bet labai gražus skaičius. Septyni man labai gražus skaičius. Tai va, nu tai visi tie dalykai, kurie būdavo toks klaustukas, neiškumas, diskomfortas, tai ir vedė mane į tą vat, kažkokį savo kelią, kuriame yra kūryba ir išraiška pagal tai, ko reikia minčiai, kokią formą jis iššaukėsi tas dalykas. Tai va, dėl to animacija atsiradus yra gyvenime. Kaip jinai atsirado ir jinai tavo nesibaigs, gyvenime? Aš manau. Ar, žiūrėk, ar tavo gyvenime tu sieki kažkokių tai tikslų? Samoningai, tikslingai, ar tu ieškai kažkokiu, ar tai ir atplaukia į tavo gyvenimą, ar yra visai? Kaip animacija atėjo? Nu, aš gal visą laiką būdavo, kad aš padarau kažką ir tada sužinau, kad mokslininkai sako, kad taip reikia daryti. Tai neseniai perskaičiau sakinį, kur tai viskas gerai. 58% žmogaus sėkmės lemia jo intuicijos klausimas. Ir jeigu tu esi užgožęs savo jausmus, emocijas, ir jeigu tu savo vaiką užgožęs nuo vaikystės, tai nu, tu jam nepadedi. O tu pažįsti neužgožtų žmonių? Aš pažįstu nenorinčių, kad jos goštų. Bet ar tu pažįsti neužgožtų, ta prasme? Ar tu taip, pažįsti žmonių, kuriems, kurių tėvai ne, arba mokyklos neliepia būti? Aš dėl tėvų, aš negaliu pažinoti jų tėvų, man yra dzin, bet aš jau kai susitinku su žmogu, pavyzdžiui, Roma Galiaus... Roma Galiaus. Taip, kurį tu man prirodi ir kuris man kreuklės daro. Bus namuose autorinis rankų darbas, tai va, labai džiaugiuosi. Tai yra žmogus neužgoštas. Aha. Kartais atsigožia žmogus keliaudamas, kartais susipažindamas su savo tuo žmogum, su kuriuo siela šnekasi. Ta prasme, tų variantų yra milijonai, o tėvams reikia padėkoti. Ir jeigu nemoki padėkoti, tai tada būsi užgoštas visą gyvenimą. Tai ką tu darai va dabar? Tu gali papasakoti tavo veiklos kokias? Arba jo. Nuo ko tu prie ko pereini? Rašiau projektą, tai antra multikui negavom finansavimo, nes bandžiau dokumentiką jungti su animacija, bet grįšiu prie animacijos ir gal gausim tada finansavimą. Tai noriu pratesti savo kūrybą per animaciją, bandydama parodyti žmogui, dabar klausyk, ar suprasi ar ne, nes pagal tai aš tada ir žiūrėsiu, ar aš jau aiškiai išneku ar ne. Paimti akimirką, kai kažkas pasikeičia. Pirmas animacinis filmas Mora Mora buvo apie pokytį, kai žmogus iš labai sunkios būsenos suranda kažkokį atsakymą, kad jis eis į šviesą. Bet tai yra sekundės dalis, kurią aš išilginu iki 8 minučių ir parodau, kaip tai atrodytų, jeigu tai būtų personažai. Antras filmas bus apie sekundės dalį, kai žmogų menininką aplanko įkvėpimas. Ar įdomu? Kai aplanko įkvėpimas, jo. Sekundės dalį. Taip, kaip atrodo įkvėpimas, kai jis aplanko kuriantį žmogų. O, tai labai įdomu, nes turbūt čia labai individualu, nu turbūt, va. Kad... Tai va, tai labai labai įdomu man pačiai, kaip ten kas išeis ir aš jau o tu turiu... pati žinai, kaip tave aplanko tas įkvėpimas, tu tą akimirką pagauni, kaip tu galėtum, jeigu tau reikėtų papasakoti, kaip tas tau... Šalia čia paupy yra kavinė, kur mane aplanko įkvėpimas kiekvieną kartą, kai į tualetą nainu, nežinau. Į tualetą. Tarsi tualetė yra ta vieta, kai mane aplanko įkvėpimas. Nu, nes tu kaip ir šneki su žmogum ir tada, nu, aišku, kadangi tu jau šnekiai valandą pusantros, natūraliai ateina laikas, aš žinai, ir tu nueini į tualetą ir grįžti su atsakymu, kur klausimas net neužduotas buvo. Aha. Tai visur, bet nu, kažkaip gal tada, kai tu ne,
nenukreipi savo energijos į aplinką, va tada gal aplanko įkvėpimas. Nu, tai žodžiu, aš introvertė esu iš tikrųjų. Labiau. Labiau. Nes labiau. Čia tas žodis, nes turbūt ir ekstravertės tavy. Nu, man reikia jėgas atgauti savo su savim, o tada aš labai noriu dalintis. Dalintis. Tai ta animacija, aš tau uždaviau tada tą klausimą ir kažkur mes nušaliavom į šoną. Kaip jis apskritai atsirado tavo gyvenime? Atsirado per sapnus, kuriuo aš negalėjau išspręsti ir kurių nepadėjo išspręsti net psichoterapija. Nes nu, tiesiog aš esu labai vizualus žmogus ir labai audialas dar plius prie visko, kas yra nu, toks gana sunkus derinys. Nes žmonės dažniausiai būna arba vaizdu matantis ir suprantantis viską arba garsu. Mhm. O pas mane tų sluoksnių yra trys. Vaizdas, garsas ir pojūčiai. Ta prasme, per jausmą aš irgi labai labai daug. Aš galiu viską papasakoti per pojūčius. Dėl to ir pasirinkau kūrybą per poeziją ir dainų rašymą. Mhm. Ir rašau kūrybinius tekstus. O animacija atsirado kaip toks žudbutinis poreikis išspręsti savo tuos sapnus, kurie kankindavo tiesiog. Laikas nuo laiko pasikartojantys, pavyzdžiui, su mano tėčiu, kuris ant fortepijono yra viršui. Mes su sesė varom per stygą su pirštais ir aš bijau labai išlys pasižiūrėti, kas ten yra viršui. Nu, toks, žinai, ir vat, animacinis filmas ir yra apie tai. Tai yra išgryninta, išpaprastinta, nušviesinta šitą idėją. Kaip prisijaukinti tai, ko pradžioj baisu ir bijai ir nesupranti. Ir kaip tai paversti draugais. Kaip pradėjai su kuo daryti? Aš papasakojau produseriai, į kurią mane tiesiog nurodė ją Nerijus Millerus, filosofas kino, kuris man ir dėstė kažkada universitete. Tai tiesą sakant, Nerijau, ačiū labai dar kartą, kad šitas dalykas įvyko. O Giedrė, tai Burokaitė, prodiuserė, aš jai pasakojau ir nieko nebuvo, dar net nebuvo parašyta, bet aš tiek užsidegus entuziastingai jai papasakojau, kad jinai matyt atpažino dalelę savęs. Sako, nu gerai, darom. Ir tada man pasiūlė, pasirodo pačius geriausius animatorius Lietuvoje. Aš atsiprašau visų kitų žmonių, bet aš tiesiog nuoširdžiai labai džiaugiuosi, kad tokio stiprumo komanda buvo surinkta man, pradedančiai, nepatyrusiai ten tai režisieriai. Nes realiai tik režisuoti aš pradėjau per praktinius patyrimus šitoje vietoje, nes nebaigus aš tos animacijos ir režisūros. Nu gerai, pasiprošiu, mokysiu, bet nebaigiai. Tai yra aktorinis. Nu taip. Jo. Tai bet aš pasi, žinai, kaip patekau, čia šiso atskira istorija. Tu pati nuėjai pasi. Aš nuėjau, nunešiau kompaktų iš dėlio ir sakau, labą dieną, tai va čia va, mano kūryba, aš labai norėčiau dainuoti gyvai. Teatro scenoje, nes atsibodo dainuoti įrašuose, pas Puskinigi pastovė, arba Varno spektakliuose, arba dar kažkur. Ir jis taip žiūri mane, ten tos sakinius taip užsidėjęs ant kaktos ir sako, drąsytų. O aš nesuprantu, apie ką žmogus, nu tai norėjau ir atėjau. Sako, pas mane didžiausios aktorės iš visų šalių, sako, neteina, taip sako, visą gyvenimą. Ai, sakau, tai kad aš nieko neprarandu, nes aš gal nesu šitam pasauliu. Ir jis sako, tau reikėtų galbūt pastudijuoti, nes šiaip tai, ko tu manęs prašai, aš turėčiau tau asmeniškai spektaklį pastatyti. Tai sako, aš to nedarysiu. Ačiū jam už atvirumą tuo metu. Ir tada aš tiesiog pasimokiau. O tavęs nenuliūdina tokie dalykai, kai tau žmonės pasako staiga tokius dalykus? Tas, kur nuliūdina vaiką, tą, žinai, nu tokį, kur... Bet aš nežinau, ar aš kada nors esu suradus, ką nors faino, kai man pasakė, jo, daryk, viskas gerai, va, čia tau pinigai, technika, ten visa kita, tik daryk. Aš tada, gal aš kažko kito noriu, sudėtingiau, kad būtų, žinai, būtų ką ten pakovot, nuveikt. Nu, tai jis, kaip žinodamas, man davė tą sunkų į kelią. Taip, bet vis dėlto tu pradėjai studijuoti, o kodėl nebaigėjai? Pusantrų metų pasimokiau. Aha. Todėl, kad jisai pradėjo važinėti į užsienius ir statyti spektaklius, o aš mokėjau už mokslą, atsiprašau. Ir aš norėjau mokėti už mokslą būtent pas tą žmogų, pas kurį aš atėjau, pas maestro. Tai va, tai kažkaip natūraliai taip išėjo. Kitas dalykas, tiesą sakant, aš labiau kino žmogus esu. Nes teatras, ta dėžutė, tas sėdėjimas nuo ryto iki vakaro, aš galvoju, einam kažką smagaus nuveikti. O ten, žinai, tas toks Makbetas, Hamletas, Grūzas, tada visos nori Džiuljetom būti ir man toks labai ir konkurencijos kažkokios tai vidinės yra ir žmonių galbūt tas, nežinau, akademijoje tuo metu, kai aš mokiausi, buvo labai daug tamsos ir pilkumo ir tai buvo kažkoks bandymas, žinai, kaip man aiškino, palaužti tuos tavo ragus, nulaužyti ir padaryti tave kažką, iš ko galima būtų lipdyti. Aš atėjau plus 10 metų negu visi.
Tai aš atėjau iš karto į antrą kursą, įsivaizduokit, man buvo sunku. Ir ragai jau prie tavęs prilipę. Ma, aš tiesiog turiu savo nuomonę. Sorry. Tu turi savo asmeninius ragus ir aš prašau. Aš turiu mylis. Ragus ir man ragai, nu, ta mama supyktų dabar, bet, nu, žinai, ten sparnus, tarkim. Nu, nesvarbu, ką dabar. Sparnai ragai tas pats realiai. Šiaip, nu, o kuo blogiau ragai už sparnus? Ta prasme, tai yra dalykai, kurių reikia. Nu, bet tu neiškirp šitos vietos ir nedėk į anonsą vien šitos vietos, nes vėl susipyksiu su mama, nes sparnai yra geriau iš tikrųjų. Aha. Bet tai apie ką mes šnekam ir yra, arba vienu atveju žmogui į balansų reikia ragų, o kitu atveju reikia sparnų. Tai vat, renkiesi, kas ką nori. Tada mes galim dabar nulaužyt viską. Nulaužyt sparnus, ragus ir padaryti tave va tokį, va tokį, va. Ir tada iš tavęs lipdys. Nu, man principas nepatinka, aš sakau, ne, taip negali būti. Kaip tu iš tos Jurgos, kuri, aš atsimenu, tave man atrodo, dėdavo, kad tu tiesiog nekvepuoji. Aš atsimenu, ačiū tau įkvėpė, nes aš ir kartais irgi vat, jaučiu, kaip kitas žmogus kvepuoja. Ir staiga aš jaučiu, kad aš irgi taip. Ir jau mes kalbam tik ant iškvėpimo. Ta prasme, įkvėpusios, žinai. Galim šitikėti ir įkvėpusios. Kažkaip pradėkime kvėpuoti. Žinai. Ir aš atsimenu, kai tu būdavai tokia, aš atsimenu tavo tą. Labai ta, jo, ta žinai, kas čia yra diafragmos spazmas. Bet tai čia yra emocija, tai tu bijai nusišnieki. Aš dabar vardinsiu visiškai ne apie tave. Aha. Baisu nusišnieki, tai baisu būdav. Nepatikti, baisu pasirodyti neprotinga, baisu pasirodyti per daug tokią FIFA kokią nors ten per atsipūtusią ir taip toliau. Vardini visus tuos dalykus, tau dabar apskritai būna, kad tu kažkaip vat, bijai pasirodyti. Nes dabar tu kvepuoji, man atrodo. Man atrodo, kad aš kvepuoju. Jeigu aš... Iš tikrųjų, tai aš susiradusiu savo dainavimo techniką. Nes pasirodo, įsivaizduok, ateinu pas daktarę, jau ten kur nors ten stygos biški parėjusios, tai jinai visą laiką man sakydavo, pas jūs nesusiglaudžia stygos, dėl to jūs negali dabar dainuoti. Jums tiesiog yra draudžiama, nu aišku, ten koks koncertas, aš vėl dainuoju, bet aš paskui taip galvoju, palauk, aš buvau ir sveika tenai nuėjus. Ir man visada sakydavo tą patį reiškia, prieš tave yra žmogus, kuriam nesusiglaudžia stygos nuo vaikystės. Ir tai, kad aš turiu tos gaidžius ir panašiai, ir aš turiu labai nepatogų jausmą kartais dainuodama, aš turėjau susirasti savo būdą, kaip savo tą minusą priversti savo tarnau. Dėl to mano tas balsas, jis yra visas pagrįstas ant oro, turi būti taip, nes kitaip man nustringa ir gaidys. Tarsime, aukštos natos, aš savo dainas tokias nuo A iki Z pasirašau, nuo žemų iki aukštų. Negailėdama savęs, kai įrašai negaili savęs, o kai reikia tą viską sudainuoti, yra reikalų. Taip. Ir aš mokiausi, aš vaikščiau pas visokius vokalistus, bet jie nesuprasdavo, kas man sunku. O aš pati žinojau viduje. Tai jis duoja čia tokia fiziologija. Taip, netgi, čia išmintis gyvenimo, žinai, per praktiką. Aha. Ir man visos operistės ten, visos ten vokalistės sakydavo, sako, dainavimas yra toks kaip ant srauto oro, tu tarsi burbuliukus tas natas darai. Ir aš galvoju, brački, faina, tu čia paaiškinai. Ir ką man su tuo daryti, ir kaip tai vat, fiziologiškai čia suprast, kas čia vyksta. Ir aš suradau pratimą, kuris parodo, kaip tai vyksta. Man labai patinka gauti schemą kažkokią, žinai, surasti ją, susidėliot, kuri veikia visur. Mm-hmm. Tai šitas principas, jisai veikia visur. Mes kvepuojam visą dieną ir ant viršaus mes jaudinamės, bijom, veikiam kažką. Ir veiksmas jis yra realiai ant to vat oro srauto visą laiką. Jeigu tu save stabdai, kiekvieną kartą pabijodamas, žinai, kažką padaryt. Tai neveikia. Tai vat, reikia to principu kažkaip tai sau ir padėti. Ir man labai, kaip buvo sudėtingos situacijos gyvenime, aš eidavau prie upės ant tilto, nes yra labai gerai. Į vieną pusę tu paleidi palei srovę ir aš kažkaip jaučiau, kad nereikia suktis į kitą pusę. Dar ne laikas. Tu save išsivalai, dirbi su tuo, nežinau, žiūri į tą vandenį, nieko negalvoji galų gale. O paskui pajauti, kad jau laikas yra pereiti į kitą pusę ir priimti tai, kas srovė atneša naujo. Bet tai kodėl, vat žiūrėk, ateina tam tikras amžius ir tu pradedi ieškoti, kaip atsipalaiduot. Kaip išgirsti save, kaip išgirsti savo tikrąjį balsą, kaip suvokti, ko tu pats nori. Kodėl, vat, kodėl mes apskritai atsirandam šitoj situacijoje? Vietu to, kad mes auktumėm ramiai ir niekada neturėtumėm tokios keblios situacijos, kaip galvot, o kas aš esu, o kodėl aš esu, o kaip man būti, ką su to daryti. Nu, bet nuo kiek metų tu vat, tai, ką, apie ką aš neki pradėjai daryti? Aš daryti. Tai nuo vaikystės. Mm-hmm. Aš savęs ieškojau nuo pat pradžios. Tai taip, bet tiek įtampos buvo. Nu, aš dabar jau kalbu, žinai, vat, ir apie save taip pat. Bet ir apie tave, aš prisimenu tave. Mūsų pirmą pokalbį.
Taip pat aš ir sakau apie tą tokį, žinai, kad įkvėpus ir nekvėpuoja. Nu, tokia tarsi ir išsigandus. Prisiminkime visą laiką, kad reikia kvėpti, iškvėpti. Nu, tai gerai, o kas tavyje tai pakeitė? Kaip pasikeitė šitą? Ką aš žinau, tiesiog gyveni ir viskas, ir viskas keičiasi. Aš manau, kad gal pakeitė tai, kad man nepatiko tai, kaip mane sudėliojo, nes aš atsimenu iš psichologijos, tarkim, ar ne, tai 70% mums daro charakteriui, formavimui įtaką kiti žmonės ir aplinka. Mhm. Tai mane sudėliojo taip, kad aš buvau tokia kvadratinė dėžutė, kažkokia tai. Ir man labai nepatiko, nes aš esu pajautrintas žmogus, bet aš tą knygą ką tik radau. Kodėl jos mokykloje neduoda skaityti? Tik yra privaloma literatūra nuo 9 iki 12 klasės, paskaitykit. O tu pati klaidų nedarėjai su sūnum? Nes čia iš esmės galima būtų sakyti, kad mūsų tėvai nemokėjo mūsų auginti. Žiūrėk, aš vis tiek grįšiu prie knygos dėl to, kad tai yra vienas kita lydintis dalykai. Jeigu aš žinau, kad aš esu pajautrinta, aš esu kitokia. Man viskas, kas kitam, ko tu čia parinės, ko tu čia verki dabar, taigi čia nieko tokio. Tai jautrus žmogus, jisai turi tą dalyką turėti omeny ir tada, kai jis leidžia sau būti jautresniam, per jautriam kitų nuomonę, jis tada žymiai kitaip žiūri ir į vaikų auklėjimą, jis atsipalaiduoja. Jeigu tu leidi sau būti koks esi, tada tu gali išeiti iš tos situacijos, bet tu turi pradžioj suprasti, kad aš esu pajautrintas. Klausyk, tai tu va šituos gražius dalykus ir matysi. Tu va čia yra tai ta vieta, kurią tu kažkada ir galbūt visai greitai vadinsi namais. Nu tai taip, tai galėčiau apgaut dabar ir sakyt, kad čia būtų už jūsų kaip tik ir stovi mano namas, bet aš taip nedarysiu, nes namas stovi šiek tiek toliau. Bet tai yra vaizdas, kurį pamačius aš apsisprendžiau, nes iš tikrųjų tai labai labai svarbu aplinka, kurioje tu esi. Ir man atrodo, kai renkiesi namą, tu ir pasitiki tuo va šeštų jausmų pojūčiais, nes supranti, kad bus reikalų, jeigu to nepadarysi. Mhm. Ir... O tu esi name gyvenus? Taip, aš užaugau Palangoj. Tik tiek, kad tas namas mano tik kabutėse buvo. Ta prasme, kad poilsiautojas buvo visagalis ir jis atvažiuodavo ir mes eidavom kur? Į palėpę visi vaikai. Aha. Tai namų kaip tokių jausmas man yra svarbiausias kelionės gal tikslas visos. Aha. Paieška va, to vidinio namų jausmo. Ir per šitiek metų, vis tiek jam 2 metai, tai aš kažkaip sakyčiau, kad suradau atsakymą, kad tai nėra vieta, bet vieta tam labai padeda, kai jau susirandi jausmą namų. Aha. Labai faina, jeigu aplinkui yra tavo paties susigalvotas, pavyzdžiui, pas mane bus palangė, kur bus 1,5 metro, aš ant jos sėdėsiu. Nes visą vaikystę slėpdavausi po palangę, o dabar reikia užlipti ir sėsti ant viršaus. Ar tu manai, kad tu gali reguliuoti savo gyvenimą taip, kaip tu nori? Tu taip ne, jeigu aš atskiriu tai, kas nuo manęs priklauso, aš tą galiu reguliuoti. Ir aš tą padariau perkurdama savo sapnus per tą pačią animaciją, nes dabar man jie dingo. Aš sapnuoju visai kitaip. Kaip aš, čia atskira laida turėtų būti. O tai tavo sapnai tave gazdino tie? Taip, jie būdavo, įsisdok, tu nužudai kursiokus ir sukiši po kilimais. Ta prasme, tai atsibundi iš ryto ir galvoji, kas su tavim negerai. Mhm. O kad negerai, tai yra faktas, bet ar su tavim negerai? Ne. Negerai yra su tavo pasikalbėjimu su savim vidiniu. Mhm. Nes esi ne ten, ne taip, kaip norėtum ir galbūt gyveni kažkieno kito gyvenimą. Ir tai buvo ženklas. Jau. Tai kada tu planuoji ten įsikraustyti? Aš turiu iki naujų tą padaryti. Nežinau, kaip išeis. O ką reiškia turiu? Kodėl turiu? Taip čia finansai sau. Tave? Ne, aš sau tai pasakius, kad iki naujų ir aš jau susiplanavau, kad būtas yra atiduodamas kitam žmogui. Reiškia, mes turėsim tą padaryti. Žodžiu, gimtadienį vasario 10 švesti. Taip, tai gal, o prieš tai, žiūrėk, rytoj Kaune, poryt Vilniuje atvažiuok į koncertą. Galim tą muzikinę dalį pasidaryti dabar, o tada vėliau jau ten, žinai, muzika dabar, šventė po to, šventė dabar, muzika po to. Puikiai, labai tau ačiū. Jėga. Ačiū, Jurga, kad įsileidai iš tikrųjų taip arti savo namų, kurie nustatomi ir tai yra tikrai tokia ypatinga vieta. Kad kalbėjai ir kad pasakoji ir kad tu esi tokia atvira ir tau panašu, kad nebebaisu būti savim ir nebebaisu, kas ką apie tai pagalvos, vat kaip tu jauties, kaip tu elgies. Nuo dienos priklauso, bet iš tikrųjų kartais reikia suprasti, kad viduj nebėra to savęs palaikymo pakankamai ir tu žinai, pats sunkiausias dalykas paprašyti iš šalies, paprašyti pagalbos, paprašyti, kad žmogus kažką tai tau papasakotų, kad pasidalintų savo paties patyrimais, nes kartais mes tiesiog per daug atsisukam į save ir sureikšminam tai, kas viduj.
kai yra labai ten sunku viduje, gali lygiai taip pat palengvinti kažkam kitam, duodamas ten, žinai, pagalbos ranką. Tai. Pas ką važiuotumėj į svečius arba norėtumėj apsilankyti svečiuose, kas tau yra labai toksai įdomus galbūt, ar pašnekovas, ar patylovas, nežinau kas toksai. Žinau, kadangi tuos dubenėlius mano, kur aš prausiu rankelės ir svečiams duosiu praustis, yra Romas autorius, tai aš labai norėčiau sugrįžti pas jį ir nusitempti tenai savo sūnų, paminkit molio, paklausyti vištų už sienos ir pažiūrėti už sienos, avelių už sienos. Va, nes iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad tu mane supažindinai ir labai labai gražiai pažindinai. O aš džiaugiuosi, kad aš tave pažįstu. Tai kada paskutinį kartą kapinėse buvot? Vakar. Ką, dažnai čia būna? Dažnai. Taip, dažnai, pernai. Palaidojom virš 260 žmonių. Tai jeigu metuose 365 dienos ir jeigu jie miršta kas kažkiek laiko... COVID-o tikriausiai pasiekmė. Pasiekmė COVID-o sako. Dabar laidotų labai daug. Žiauru. Ir jeigu žiūrint į Druskininkus, aišku, keletą buvo atvežta iš Vilniaus. Tai vietiniai bendruomeniai čia yra tikrai skaudu, čia yra daug. Labai daug. O šiaip Druskininkai senstantis miestas yra, žinot, kaip daugiau vyresnio amžiaus žmonių ar visaip? Būtų per radikalu sakyti, kad senstantis, bet tikrai ir nejaunėjantis. Aha. Yra jaunimo, bet jūs suprantat, kad tas jaunimas čia pabuvęs, jis vis tiek išvažiuoja. Pabėga. Į didmiesčius išvažiuoja studijuoti, mokytis ir normalu, nu jaunas žmogus, pagaliau aš išeisiu iš savo tėvų, noriu išvažiuoti, nu važiuoti. Išvažiuoja, kai kurie sugrįžta. Yra nemažai nauja kurių tokių iš Vilniaus. Va, čia nauja tokia tendencija, tai, ne, kad žmonės išvažiuoja. Aš pažįstu keletą šeimų, kurios atvažiavo, ar čia yra nusipirkę butus ar sodybas. Tam, kad jiems atrodo, ši aplinka yra labai tokia teigiama šeimai auginti ir gyventi ir ramu, ramiau negu mieste ir pačiam vaikui gal saugiau šeimai. Tai jūs irgi iš Vilniaus į čia? Taip, mane čia atkėlė dabar klebonu. Kiek laiko jau? Birželio mėnesį buvo 3 metai. Uai, tai toks dar vaikiškas laikas. Taip, na, toks paauglystė. Paauglystė. Lyginant su ta, su laiku, kuris duodamas kadenciją arba ten kažkiek dar patys. Aha, čia savo, čia, ar taip galima sakyti, kad bažnyčioje kas nors vyksta savo norų? Čia savo norų atkeliavote ar... Sutarimu, vyskupas siūlo, tu pritari ir skiria. Lengvai pritarėt, taip atrodė gera mintis iš Vilniaus išvažiuoti? Vis tiek turi kelti. Aha. Tai tu gali, kiek tu ten gali nepritarti? Aha. Vieną, du, tris kartus, nu, vis tiek ketvirtą, tai jau šiaip turėtum pritarti. Tai pritarė tada iš pirmo karto, suprasdamas visą šitą įgą. Iš antro. Iš antro. ir iš tiesų, dabar galvoju, Vilniuje, tai pats vilnietis, ar tėvai yra, ar kas nors, ar čia šaknų esama kažkur? Tai širdį yra, tai... save laikau klaipėdiečiu. Kodėl? Mano mama yra dzūkė, nuo Varėnos krašto, tėvas yra žemaitis. Tai jau čia kažkur netaip toli. Taip, žemaitis yra, jo šaknis yra nuo Kretingos, bet jie gyveno su šeima Klaipėdoje. Taip. Ir mama ištikėjo į Klaipėdą. Aha. Tai aš tave laikau kaip ir klaipėdiečių. O su tėčiu gyvenot kartu, į tą prasme? Kažkurį laiką taip, kol mama nesiskyrė. Kol mama išsiskyrė. Ir paskiau prieš tėčio mirtį. O prieš tėčio mirtį? Aš jį susiradau. Ir pats? Tada, pats susiradau? Taip, kai mama numirė, tada aš jį susiradau. Ir paskutinės jo gyvenimo tokios akimirkos praėjo prie manęs. Ir to laiko tikrai užteko kitaip ir pasižiūrėti, ir kai kurios dalykus kitaip suprasti, ir susitaikyti, ir su juo pakalbėti, ir pasakyti, kad tu būsi palaidotas prie mamos, ir jokios kitos kalbos net negali būti, ir net nesvajok kitaip. Tai iš tų dalykų buvo ir to laiko pakako. Pakako visiškai kitaip pažiūrėti ir savo pasakyti, kad tu neturi jokios teisės kritiškai žiūrėti savo tėvų
tą laikotarpį, kada jie nusprendė išsiskirti ar pasukti visiškai kitais gyvenimo keliais. Tai yra jų gyvenimas, jų pykčiai, jų svajonės, jų susitaikymai. Ir yra dalykų, kurių tu niekada nesuprasi. Negali... Jie supras tik tai jie. Kritikuoti negali. Pavyzdžiui, žmogus įkėlęs mano nuotraukas į Tinderį, nu, tai kaip jisai su ta mergina susitikti? Čia bažnyčios viena yra iš šių dienų problemų, kad nėra tikro nuoširdaus santykio, yra popierinis santykis. Žmogus yra dvasinė būtybė. Ir kartais mes kai kurių dalykų net neižvelgia, mums atrodo, kad jis jau negirdi, nesupranta, nejaučia. O yra tam tikri aukštesni dalykai, kurie... kad tas tokius momentus leidžia pamatyti, kad ir girdi, ir jaučia, ir supranta. Susiduria su žmonėm, kurie jums sako, kad pavargau gyventi? Taip, yra. Tenka susiduria? Taip. Kas padeda rasti tuos teisingus žodžius? Paties patirtis? Galvoju, kad yra daug dalykų iš patirties. Aš šiaip bandau racionaliau viską žiūrėti, net ir kažką patariant, ar kažkokius sprendimus priimti. Ir ten žmonėm nesvaigti apie mergelės Marijos ašarus ar šventųjų prakaitą. Tai tenai reikia žmogui... Įjungykit manęs vis kapinės ir žiūrėjim prie kunigėlio komedijos. Žmonėms reikia labai konkrečių gyvenimo dalykų. Ta dalyką išspręsti, pasakyti, kokį sprendimą reikia priimti, kaip jį pastumėti, kad nebijok, eik, viskas bus gerai. O jeigu tu galvoji, kad tau savižudybė ar kažkas ten tokio panašaus, tinkamiausias sprendimas, tai čia yra klaida. Tikrai dėl to nereikia daryti, dėl ko tu tą darai. Darbe labai greit tave pakeis kitų. Artimieji apraudos ir po gero mėnesio susitaikys. Žiūrėkit, pilnos kapinės dėl kažko pergyvenusių žmonių, taip, kurie turbūt irgi patyrė pačių įvairiausių išbandymų ir kaip šiandien dabar galvoju, ir čia vertėjo pergyvent, vis tiek visų visa pabaiga ta pati, tai dėl ko tada pergyvent? Galima buvo paprasčiau gyventi. Galima buvo paprasčiau gyventi, ne? Tik reikėjo nebijoti savo taip pasižiūrėti tą gyvenimą. Nu, tai paprasčiau. Paprasčiau. Tokia, įjungti tokį dzin. Bet Maida, ir lengva pažiūrėti paprasčiau. Sakykim, kadangi aš turėjau labai religingą močiutę, jinai buvo baptistė, ir visą laiką jinai man bandė priminti apie tai, kad žmogus gimė su kalte, ir tą kaltę reikia išpirkti. Ir aš bet galvoju, jau Jėzus aš... išpirko. A ne? Taigi vieną kartą visiems laikams, tai kiek jau čia galima kentėti? Jau užtenka tų kančių ir be gimimo. Aha. Ir iš tiesų, vat dabar mes iš tikrųjų esam tokioje vietoje, kur taip, paprastai žmonės sako, kad juos gazdina, juos baimina. O kaip jūs vadžiūrit iš tuos dalykus, sakykim, kad nu, tas gyvenimas tai jis labai trumpas iš dalykės. Aš nebebijau mirties, aš nebebijau kapinių. Ir žinot, kada tai įvyko? Taip, įdomu. Aš galėčiau pasakyti, kad tai įvyko su mamos laidotuvėm, nes kai mirė mano sesutė, kiek jai buvome? Aš tada buvau išvažiavęs į kaimą. Jinai gimdė. Tai buvo 19 metų. Ir Klaipėdoj gimdė, bet truko kraujagyslės smegenyse, tada jie išvežė į Kauną. Ir ten darė operaciją, bet tas momentas, aš atsimenu, kai man pasakė, kad Vilma numirė, aš taip ir sustingau. Ir aš atsimenu, ir aš po šiai dieną apie tai pagalvoju. Arba jiems irgi buvo šokas, arba... kaip, nes artimieji, tiek senelis, tiek ten močiutė ar kiti, jie nesuprato, jie bandė eik ten, o aš negaliu niekur eiti, aš tik stoviu, man viskas mane paralyžavo, aš negaliu priimti to, aš bijojau prieiti, aš kaip? Jaunėlės esutė? Vyresnė, jinai buvo. Vyresnė buvo. Taip. Nu, tai labai įdėsit. Ir aš tada labai bijojau, atsimenu, kai buvau prie jos skarsto, man buvo kažkas tai pritrenkėčio, aš negalėjau. Mane kvapas, aš pavyzdžiui, aš atsimenu, įstojau seminariją, aš dar šlikščiausi lelijų kvapo. Jis pačiūrėjau. Ten tų lelijų buvo labai daug. Ir aš labai to nemėgau. Ir aš bijojau kapinių, bijojau. Bet paskiau, kai numirė mama, kažkas įvyko tokio, kad aš pradėjau nebebijoti. Kodėl? Gal tikėjimo pažinimas, nu, tas jau buvo toks truputį gilesnis.
tam tikrų dalykų ir žinau, kad jau mama prieš mirtį susitaikė su to, kad aš esu kunigas. O jinai nenorėjo, kad būtų? Ne, jinai pasakė, kad reikia vaikų, ne kunigų. Kas vaikus dėl iš Lietuvos? Taip, nes aš ją suprantu, mirė sesuo, jos dukra. Lieka paskutinis sūnus ir šitas dar pareiškia, kad jis išeina arba į vienuolyną, arba į seminariją, nu, tai jai truputį... O kodėl taip nusprendė? Aš augau krikščioniškai kultūrai, katalikiškai sėkmuse. Mama užaugusi labai griežtoje tokioje katalikiškoje aplinkoje, tokioje ortodoksiškai katalikiškoje, nes seneliai buvo labai... Jie niekada neatsisėsdavo valgyti be maldos, niekada nebaigdavo pietų ar vakarienės ar pusryčių be maldos, jie niekada neatsikuldavo į lovą be maldos. Niekada... Juk, Vaidai, dažnai vaikus labai kaip tik atgrasotės toksai. Ne, manęs tai neatgrasydavo. Kaip tik patiko? Man buvo kitaip, negu mama tokioje aplinkoje užaugus. Pavyzdžiui, jeigu vyksta mišios, tada jokių būdų negalima nieko namuose dirbti ir čia net nebandyk. O mama, kai ištekėjo į Klaipėdą, jinai pakliuvo iš vis tokią aplinką, kur ta bažnyčia visiems gali būti, gali nebūti. Ir kai močiutė nuvažiavo į Klaipėdą aplankyti mamos, jinai pasipiktino, dar kaip pamatė pležė tenai visus išsinuoginusius. Tai gal pirmą kartą gyvenime pamatė, tik pusplikų žmonių. Aš manau, kad taip. Tai tada jinai pavadino. Ir kad tenai niekas neina taip į bažnyčią. Tai jie pasakė, kad Klaipėda, tai yra, toks yra žodis nuo lietuviškas iš karaidės, kad toks miestas, tokių. Tokių? Žodžiu, Sodoma ir Gomora. Ir, bet mane tai žavėjo, aš atsimenu jau, aš nežinau, kiek man metų buvo, bet aš buvau mažas, mane dar laikė ant rankos, aš jau mokėjau Sveika Marija. Tai buvo natūralu. Tai buvo mūsų gyvenimas. Aš žinau, kad kai mama atvažiuos, jinai vaidins pas tėvus. Kad jinai, gerai jinai eina į bažnyčią, nes jeigu jinai pasakys, kad jinai neina į bažnyčią, ir čia dabar prie stalo mes nesimelsime, tai viskas baigsis triukšmų, durų trankimų ir galiausiai mamos išvažiavimų atgal į Klaipėdą. Bet prieš mirtį jinai tą faktą priėmė, jinai susitaikė. Kunigystės, jūsų kunigystės? Jo, nes kai aš atėjau jau jai, tai man paskambino iš ligonės, kad jinai jau miršta, kad be sąmonės yra. Ir kai aš atėjau teikti jai to paskutinio, jau čia negali sakyti tik ligonio, jau viskas jau tenai. Ir sako, jinai jau nereaguoja, jinai be sąmonės, bet kai aš pradėjau melstis, jinai atsimerkė ir verkė. Tai aš supratau, kad jinai viską. Tai matot, yra truputį žmogus yra dvasinė būtybė. Ir kartais mes kai kurių dalykų net neišvelgiam, mums atrodo, kad jis jau negirdi, nesupranta. Nejaučia, o yra tam tikri aukštesni dalykai, kurie kad atsukius momentus leidžia pamatyti, kad ir girdi, ir jaučia, ir supranta. Jūsų yra pasakymas, aš kažkur girdėjau, kad čia man kažkas pašnipždėjo, kad per kažkurį savo pamokslų pasakėt, kad jau geriau per kūčias valgykit mėsą, negu valgykit viens kitą. Galėjo būti. Tas patiekalas. Taip yra. Neėskit viens kito, valgykit geriau mėsą. Galėjo tai būti. Taip. O kaip jaučiatės, kad ką tik, kažkas čia, jis sumetė daug visokių jūsų, kažkokių sumontavo, visokių jūsų iš pamokslų, tiktokų ir sumontavo kažko. Man tai čia ne pirmas atvejis, žinot, daug kas kur. Ko ten tik tai neprikūrė. O kodėl? Aš kas nežinau. Ten yra? Kas ten sumiksuota? Ten stengiamasi kas parodyti, kad jūs esate... Nu, gal jis laikus nori susirinkti, aš nežinau, bet tada tu save įkelk ir rink tos laikus. Taip. Ne kitas žmogų kelk. Gerai, o į Tinderį kodėl? Nežinau, aš nesuprantu, pavyzdžiui, žmogus įkėlęs mano nuotraukas į Tinderį, nu, tai kaip jisai su tą mergina susitikti? Tai kaip jis ten planuoja eiti su ją susitikti, sukėlęs mane. Taip. Bet žinot, už visų tų dalykų, ne tik tokių, visokių kitokių tenai, pažiūrėjau, Facebookas, ne mano, kažkas jau mano nuotrauką įkėlęs, tipo mano, ar dar ką nors. Bet jūsgi esate tai gali... socialiniuose tinkluose. Taip, bet, nu, bet dar, jeigu prikūrė, taip. Ir yra prikūrė ne vieną kartą, aha. Bet už to gali būti ir aferistai. Taip.
Nu, kas jiems yra, pavyzdžiui, kunigo vardu, o labas, labas, užmėgsti kažkokį tai pokalbį ir tą žmogų apgauti ir išvilioti ką nors. Žodžiu, kažko ėmėtės, kad to nebebūtų. Tu, jeigu palaukite dabar šiais laikais, paskambina telefonu ir žmogus atiduoda savo pinigus, tai, nu, tai tikrai bus tokių aliošų, kurie patikės, kad tenai tikrai aš. Ir bendraus taip lyg su manim. Ir, nu, tai tokiu yra, nu ką padarysi. Tik aš nesuprantu. Nu, aš taip negalėčiau. Kodėl žmogus taip daro? Tai tu save kelk. Aha. O gerai, ką jūs pats darot, kadangi iš tiesų aš įsivaizduoju, taigi ir išpažintis, ir kiti dalykai. Ir ateina turbūt ne tik tai, kad suvalgiau per daug obolių pirago. Tai gal, ateina ir su kitokiom žiniom. Tai kaip tiek savyje neštis? Vat, jums, kur padėt? Dievai atiduodė, nepasportuoti ir šito negalvoja apie tai. Aha. Ne, nieko, aišku, būna, žinot, išpažintis tai dar išpažintis, bet gyvūna, kad kartais ir ant kokio keistuolio užšokė. Pavyzdžiui. Ateina ir patys nežino, ko jie nori ar ko tenai. O tai gal tiesiog nedrįsta pasakyti? Ir tada tai tave dar labiau tokia net nepatogumą, tą dvasinį tokį tau sukelį, nuvargina tave, išsiurbę. Aha. Visą tokį, kaip vampirizmas toks. Tai tada irgi, nu, ką tu gali daryti? Nu, tai čia yra malda, yra nekreipimas dėmesio ir eini, supranti, kad tų žmonių yra visokių, visada bus ir taip yra jau, nieko nepadarysi. Čia po to nusprendėt, kad po 21 valandos nekeliu telefono? Aš turbūt nuvargina, jau. Tai jau nebekeliat po 21? Ne, nebent kažkas iš draugų, pažįstamo, jeigu taip. Tai, bet jeigu tenai, atsiprašau, užsakyti mišes, tai tikrai gal ne 21 valandą. Galima buvo pasistengti truputį anksčiau. Taip. O būna, kad tenka, pavyzdžiui, laukti, arba ten, sakykim, sako kažkas tai tau, kad pavėlavau, tai nu, tuoj čia tau sumokėsiu. Ką sako tokiais atvejais? Būna. Vieną kartą laidotuvės buvo ir, bet yra keletą tokių kartų buvo ir aš laukiau, pasakė vieną laiką, nu gerai, vienas laikas, bet žinot, yra ir kiti darbai, tai ir mišios, ir parapijos, ir laukiu, nėra, paskui atvažiuoja galiausiai ten po kokių 4 ar kiek valandų. Nu tai ką man tose kapinėse daryti, musę skaičiuoti, praskrendančias. Tai gerai, jeigu ten nešalta. O tada pasakai, kodėl jūs vėluojate, tai mes sutartę, aš taip pat, jūs gerbkit mano laiką, aš gerbiu tada jūsų laiką. Ir jeigu sutarta, tai sutarta, nu, tai tada tave užsupuola, koks čia kunigas, kaip tu čia na, šitą, jūs apsiraminkit, kaip jūs čia laidosit, toj sumokėsim ir bus gerai, nu, tai aš ne prostitutė, kad man sumokėtum. Tai gal tu įpratęs kur nors ten gyvenime visiems už viską mokėti, bet tai tu paprasčiausiai gerbk žmogaus laiką, jeigu yra sutartas laikas, jeigu pirma valanda, tai pirma valanda, antra valanda, tai antra valanda. Bet tas yra noras, žodžiu, kad jeigu aš pinigus moku, tai vadinasi, tu nu, jau... tai nesu šitokiais dalykais nepraeis, aš, nu, aš nesu koks lepšis, kad čia man pamokėsi, tai jau čia viskas bus gerai, atsiprašau. Tas atsigavimas sporto klube? Taip. Tai jeigu Druskininkuose nebūtų sporto klubo, kaip tada dar būtų? Nu, jisai dirba čia iki 8, gal dar pratęsia truputį, tai ne visada ir suspėjai. Jeigu būtų į bažnyčią iki 7 arba pusė 8 vakaro, o sekmanės tai iš vis iki pusė 10, pusė 11 išėjai iš bažnyčios maryto. Aha. Tai tada turi važiuoti kitur, tai turiu pažįstamų, kurie turi sporto klubą vieną kitą. Aha. Ir tada leidžia eiti ten sportuoti, nes kaip tu negalėsigi čia naeiti. Ir ką tas sportas duoda? Daug ką duoda. Savijautą. Aha. Išsikrauti. Neapsileisti. Aha. Labai svarbu yra žmogui neapsileisti. Sporto klube aš lankausi. Aš dabar net gerai neatsimenu, gal 9 metų arba 10. Ai, tai dar ir Vilniuje, ne? Taip, tai viskas prasidėjo Vilniuje ir aš iš pradžių susiradau trenerį, kuris mokė. Ir, o paskui pats perpranti. Aha. Ir susirandi dar sportininkų draugų, kurie vieną kitą dalyką pamoko. Ir kaip tai veikia? Nu, bet ką tai duoda? Nes, nu, aš supratau, atletiškai puikiai atrodot, čia tas yra puiku, čia irgi yra didelis pliusas, bet o daugiau? Ką daugiau? Tau duoda gerą savijautą, mhm. Tau
tavo gyvenimą truputį visiškai kitaip sutvarko, nes tu susireguliuoji savo maitinimą, tu nebevalgai bet ko. Taip. Ai, netgi ir tai yra įskaičiuota, savaime tu turi. O kaip tada tu nori sportuoti, kažkokį tai rezultatą turėti savo vidinį arba išorinį, tai aišku, išorinio rezultato nebus be vidinio. Tai pirmiausia, reikia savo viduje susitvarkyti ir viduje nesau nusistatyti, ko tu nori ir kokie yra tavo tikslai. Ir jeigu tu tuos tikslus savo įvardyji, tada tu turi rasti tokį, žinot, ryštą, nes gali ateiti po savaitės, po mėnesio pradedantiems toks nusivylimas, ai, tingiu, nebenoriu, viskas skauda. Tai buvo, bet tu, kiekvienas tą praeina. Bet tu vis tiek turi eiti toliau ir savo sakyti, ne, aš turiu eiti. O tai dėl ko pradžia? Ar pradžia norėjosi susitvarkyti savo išvaizdą? Aš nepasakyčiau, kad išvaizda. Kai aš dirbau Vilniuje ir kai aš atidariau gailestingumo šventovę visai parai, aš tada susitaukiau labai daug tokios kritikos ir dar prieš tai, žinot, buvo paveikslo pernešimai ir kaip. Taip, taip. Ir buvo tokio psichologinio smurto, labai daug patirta ir tikrai tokių išpolių, tokios neteisybės, purvo kažkokio. Ir mane visas tas dalykas labai pradėjo taip slėgti viduje. Galiausiai pačioj toj bažnyčiai, žinot, kartais būna tokių labai liūdnai nuteikiančių dalykų. Santykio, kurio kai kur nėra. Čia bažnyčios viena yra iš šių dienų problemų, kad nėra tikro nuoširdaus santykio, yra popierinis santykis arba reikalavimų santykis, bet nėra to, apie ką mes kalbam, apie tokius krikščioniškus dalykus ir bendražmogiškus, vien to paprasto žmogiškumo. Ir tada visi tie dalykai kaupiasi, kaupiasi, kaip ir kiekvieno žmogaus gyvenime ir galiausiai galvoj. Arba tai sproks ir kažkokia tai pasiekme turės tau pačiam. Ir aš pasižiūriu į save ir galvoju, palauk, tau dabar yra 35 metų ir pažiūrėk, kaip viskas ritasi. O dar pasižiūrėk į kai kuriuos savo kolegas, kurie būdami kunigai, vien tai, kad jie turėtų būti asmenybės, turėtų būti pasitempę asmenybės kažkokia, jie patapo dvasiniai degradai tokie nuo nervų, nuo streso, nuo nepakeliamų dalykų, kurie viskas susigaupė ir aš sakau, ne, to nebus, aš to neleisiu. Niekada niekam neleidau varžyti savo laisvę, savo gyvenimą ir aš niekada neleisiu, kad mane kažkas tai prismauktų. Ir palenktų ir pasidžiaugtų, kad tave parklūpdė ir va dabar žiūrėk arba prašyk pas mus malonės. Kaip tai pakeitė gyvenimą? Vat jūsų asmenį. Aš labai džiaugiuosi, aš. Kaip pasikeitė? Visiškai kitaip. Savijautė. Miegi gerai, mastai sveikai, baimių neturi. Jeigu kažkada tai, žinot, bijodavai, kas ką pasakys, kas ką pagalvos. O man vienodai šviečia, jūs galvokit, ką jūs norit, jūs sakykit, ką jūs norit. Čia ne mano gyvenimas, tai nėra jūsų gyvenimas, ne mano. Ir tai tau duoda tokio ryšto, sportas taip pat išugdo valią, nes žmogus turi atrasti valios, tu turi eiti sportuoti, tu turi kažką naujo išmokti, tu turi varyti toliau, gerai raumenis kaulą, bet tu turi toliau dar pavaryti, nebijok ir. Gerai, kitą savaitę gal ateisiu ir sakysiu, kaip aš tingiu, aš nenoriu. Tu turi nugalėti šitą nenoriu. Jo, turi nebelikti, tada tu turi vėl stotis. Tai tik tai tada gauni tą atlyginimą. Kokia turi būti bažnyčia jūsų nuomonė šiuolaikinė? Daug kas klausia šiuolaikinė, kokia ta bažnyčia turėtų būti. Apskritai. Ar jums netrodo, kad ta bažnyčia, jeigu jinai būtų savimi tokia, kokia jinai iš tiesų turėtų būti, turėtų autentiškumą tokią savo krikščionišką, kažkokią brolystę, nuoširdumą, atjautą, jautrumą, meilę Dievui. Nu, bet aš, kai matau bažnyčią tai būtų ir tas pasieniai šliaužiančias bobulytės, kurios bijo. Bet kodėl? Ir lygiai taip pat prie gydytojo kabineto ateisios baladoja pusę valandos. Bet iš ko tas atsiranda? Nu. Iš kur? Nu, tai taip, bet tai pati bažnyčia, jeigu jinai gyventų savo autentiką, tikrumu, kristumi, tikėjimu, būtų meilės daugiau, nuoširdumo, paprastumo, atjautos, tai ir ta žmonės formuotųsi kitaip ir ta dvasia visai kitokia būtų. Dabar pas mus, pavyzdžiui, Lietuvoje vis kažkaip kaip ne visam pasaulyje.
nesuprantu, tikrai turėtų daug būti paprasčiau ir nereikia ten tų susireikšminimų, pasiputimų kažkokių, tai ten teisuoliškumo, visą žinio, jau čia už visus viską geriausiai žino, už visus viską geriausiai nuspręs. To neturi būti. Žmonės nėra durni ir tikrai nėra žmonės kvaili ir jie mato. Bet ir patys žmonės turėtų taip pat, žinot, atsikratyti savyje tokio vieno dalyko. Ai, bažnyčia, bažnyčia. Bet bažnyčia bus tokia, kokia jūs leisite būti. Kokia jai norėsite, kad jinai būtų. Jeigu jūs vat, nutylit, ai, nu ten babučių. Ten ne babučių, ten yra žmonės, čia nepamirškite, čia yra kultūra, čia yra daug gilesni dalykai. Tai babutės vienas numirs, ateis kitos ir taip tęsis iš kartos į kartą. Bet pati bendruomenė, pati visuomenė, irgi juk yra bažnyčia. Tai nėra tik tai kunigai su sutanom ir viskupai su kryžiais bažnyčia. Ne, kiekvienas pakrikštytas yra bažnyčia. Jūs irgi žinot, kodėl taip turi? Taip neturi būti. Jeigu taip neturi būti, tai patys žmonės ir irgi turėtų imtis iniciatyvos toj pačioj bažnyčioj ir sakytų, nu ne, atsiprašau. Arba mes turime normalią savo bažnyčią, bažnyčią, kokia jinai turi būti, arba mes vaidinam tipo čia bažnyčią. Labai labai ačiū, kad įsileidot į savo pasaulį, į savo Druskininkus, į bažnyčią, į savo bažnyčią, į savo vidinę bažnyčią. O jeigu klausiu, nu mes, sakykime, atvažiavome svečius ir jūs mus priėmė, jūs pats turėtumėte tokią vietą ar tokį žmogų, asmenybę, pas kurį norėtumėt nuvažiuoti? Su popiežium? Šiaip būtų įdomu. Galėtų su popiežium. Su šituo būtų įdomu. Apie ką kalbėtum? Apie kunigystę. Apie kunigystę? Jo. Koks būtų pirmas klausimas? Valdžios, bažnyčios viduje sutvarkymo. Mhm. Aš manau, kad jau reikia, taip sakant, šitą, apie tą audienciją tartis. Apie šitą vizitą reikėtų tartis. Ačiū labai. Labai ačiū, ačiū. Vaidai.